Sveiki visi, mano vardas Paulius ir su jumis socialinių tinklų tarnybos paruoštos socialinių tinklų žinios. Ir šiandieną mes aptarsime, kokios publikacijos labiausiai krėtė socialinių tinklų padangę nuo paskutinės STT laidos. Šį epizodą remia vulkaninės kilmės natūralių mineralų prisotintas karbonizuotas mineralinis vanduo Boržomi. Vienintelis mineralinis vanduo, kurio Karolinos meskino mama Asta. Linkėjimai Asta. Marinuoja šašlykus. Aš visiškai rimtai. Ai, beje, čia yra slaptas receptas, tai jeigu ką jūs niekam nesakykite, tegul šitas lieka tik tarp mūsų, okay? Kaip visada, pradėsiu nuo reportažo, kuris realiai turėjo būti jau praeitoje STT laidoje, bet dėl mano tingumo nusikėlė į šią ir tai yra net pažinti skraidantys objektai. Tarp 2017 gruodžio ir 2018 kovo Menų ir Mokslo Akademija To The Stars, tyrinti informaciją apie net pažintus oro reiškinius, tarp kitko šią akademiją įkūrė Blink 182 grupės narys Tomas DeLongas. Paviešino tris vaizdo įrašus, kuriuose matyti, kaip neidentifikuoti skraidantys objektai greitai juda, kol juos fiksuoja infraraudonųjų spindulių kameros. Pirmąjį vaizdo įrašą užfiksuotą dar 2004-aisiais komentavo JAV karinio jūrų laivyno pilotas Davidas Freimoras. Man priartėjus objektas staigiai pagreitėjo pietų kryptimi ir dingo greičiau nei per 2 sekundes. Jis buvo labai staigus. Kryptį keitė tarsi nuo sienos atšokęs stalo teniso kamuoliukas. Tarsi atsimuždavo ir nulėkdavo kita kryptimi. Kituose dviejose vaizdo įrašuose darytuose 2015-aisiais netgi girdisi pačių pilotų pokalbis ir reakcijos į NSO. My gosh. We're all going against the wind. The wind's 120 knots to the west. Oh, I think, dude. Got it! Bet kodėlgi aš dabar jums apie tai pasakoju, jūs klausėt. Balandžio 28-ąją JAV gynybos departamento centrinė būstinė Pentagonas jau oficialiai paviešino šios nutekėjusius NSO vaizdo įrašus. Pentagono atstovės spaudai Susan Gao teigė, vaizdo įrašo oficialiai paviešinami dabar, kad būtų paneigtas visuomenės klaidingas požiūris į tai, ar skleidžiama filmuota medžiaga buvo tikra ir ar nėra daugiau vaizdo įrašų. Atlikęs nuodugnę apžvalgą, departamentas nustatė, kad šių neklasifikuotų vaizdo įrašų paviešinimas neatskleidžia jokių jautrių detalių ar duomenų. Kiekvienas iš šių vaizdo įrašų ABC News YouTube kanale turi kiek daugiau nei milijoną peržiūrų, o įrašų kompiliacija Guardian News YouTube turi beveik 5 milijonus. Tai kaip ir iš esmės nėra maži skaičiai, bet vis tiek priverčia susimastyti, ant kiek fakt yra 2020-ieji, jeigu Pentagonas praktiškai sako, va, jo, čia ateiviai, o visas pasaulis tiesiog, ai, kol neįvyks reali invazija, man nelabai įdomu. Kad jau palėtėm užsienio žinių kanalus, ispanų žinių vedėjas Alfonso Merlos balandžio 29 dieną vedė reportažą Estado de Alarma žinių kanalų iš namų, kuomet antrame plane prabėgo pusnogė moteris. Insisto, algunas tan nobles y con tanta fuerza y tan importante. Vedėjo merginos buvusios realybės šou Big Brother žvaigždės Martos Lopez fanai, kaip mat Alfonsą įdavė už neištikimybę. Ir kiek vėliau buvo išaiškinta, jog fone prašmėžavosi moteris, tai Alfonso bendradarbė reporterė Aleksija Rivas. Bet atseit bičas karantinuojasi su meilužė? Tai draugiai jau tuo metu nekilo jokių įtarimų? Kad jau prakalbame apie video skambučius, gegužės 7 dieną Twitterio vartotojas Grehamas šiuo metu itin populiarioje video skambučių platformoje Zoom susikūrė filtrą, kuriame jis pats sau atneša kavos. Grehamas veikiausiai nejokai sutrikdė ne vieną grupinį vaizdo skambutį, na, o autoriaus Twitterio paskyroje šis trumpas klipas turi virš 2 milijonų peržiūrų. JAV komikas ir aktorius. Taip ir pamiršau pasakyti, kad Johnny Knoxville'is. Visiems geriausiai žinomas už savo vaidmenį MTV televizijos laidoje Jackass, gegužės pirmą dieną savo asmeninėje Instagramo paskyroje pasidalino vaizdo įrašų su Vytautu Šustausku. Ką? Ir aš visiškai nežinau konteksto. Publikacijos antraštė skamba taip. Madingas persirenginėtojas, bet kartais Lario manija jį užvaldo. Neįsivaizduoju. Man taip pat labai patiko šis dialogas komentarų sekcijoje. Kas čia toks? Čia rusų deputatas. Lietuvių. Rimtai? Iš elgesio sprendžiant rusas. Jis lietuvis. Pasigūglink. Vytautas Šustauskas. Spalvinga asmenybė, politinis keistuolis. Ypač žavi savo neblaivę avariją. Na ir sekantis komentaras, kaip aš suprantu, yra... Alaka kabr. Jokauju, geo jezau, kokie visi jautrus. Gegužės 6 dieną Toronto policija skyrė baudas trim riedlentininkam, kurie nusprendė pasivažinėti Gardinerio greitkeliu. Ir aišku, viską nufilmuoti. Ir aišku, pasidalinti tuo socialiniuose tinkluose. Šis vaizdo įrašas gegužės pirmą dieną pasirodė TikToko platformoje ir surinko virš 120 tūkstančių peržiūrų, o perkeltas į Twitterį buvo peržiūrėtas dar 4 milijonus kartų. Sporto naujienos. Ar jūs jau matėt, kaip kyla šitas šuniukas?
Nu dabar jau būsite matę. Vaizdo įrašas Twitter'e pasirodė gegužės 9 ir dabar jau turi daugiau nei 2 milijonus 200 tūkstančių peržiūrų. Šiandien vieni svarbiausių žmonių dirbančių, kad mūsų gyvenimas išliktų kuo patogesnis, yra kurjeriai ir žmonės ruošiantys siuntas. Kiekvieną dieną jie pristato maistą, rūšiuoja bei pristato laiškus, dovanas ir kitas siuntas. Tokiu būdu jie sujungia žmonės, kurie nebeturi galimybių susitikti. Čia toks reklaminis tekstas, kurį turėdavom skaityti ZPFM karantino pradžioje. Gegužės 9 dieną Reddit'e pasirodė trumpas klipas pavadinimu Go You Karai. Ką jis turi bendro su kurjeriais? Na, patys pažiūrėkit. Taip pat 120 tūkstančių teigimų atsiliepimų, avis, kuris sužinojo, kaip naudotis batutu, yra pavadinimas vaizdo įrašo, kuris be abejo pateko į subredditą. Dvi lapės nusprendė pasinaudoti Jungtinėje karalystėje įvestų karantinu ir kartu su savo jaunikliais apsigyveno mano draugų galinėme kieme. Subredite. Na ir dar vienas iš to paties polapio pavadinimu visų laikų geriausias vaizdo įrašas. Kiek daugiau nei 100 tūkstančių apvautų. Pagrindinis šiandienos reportažas – Elonas Muskas. Elonas yra tikrai STT legenda, jisai pastoviai, nuosekliai, bent kartą į mėnesį padaro kažką tokio, dėl ko visas internetas eina iš proto. Gegužės 5 dieną Elonui Muskui ir jo mylimajai atlikėjai Grimes gimė sūnus. Štai čia nuotrauka, kurioje Elonas savo glėbyje laiko naujagimį, o čia paties tėčio daryta sūnus nuotrauka su veido tatuiruočių filtru. Bet net ne šita nuotrauka yra esminė reportažo dalis. Elonas ir Grimes savo pirmagimiui davė štai tokį vardą ir patikėkite manim, tikrai nepasidarė aiškiau po to, kai Muskas nuėjo į Joe Rogano podcastą ir paaiškino, kaip jį reikėtų tarti. I mean, it's just X, the letter X, and then the AE is like pronounced Ash, and then A12 is my contribution. Archangel 12, the precursor to the SR-71. Coolest plane ever. Tai savaime suprantama, jog internautai dėl jaunėlio Musko vardo pametė galvas ir prikūrė memų, kuriuos aš dabar ir kviečiu kartu pažiūrėti. Mokytoja klausė, kaip reikia tarti tavo vardą? Motherfucking, motherfucking. Aš supratau, kaip reikia tarti Elono Musko sūnaus vardą. Mėšmachtas karys, ratatata! Okay, nusiraminam. Grimes sako, sūnau, laikas keltis. Elono Musko sūnus įeina į klasę. Mokytoja klausė, kaip tarti tavo vardą, brangusis. Kai Elonas Muskas išsiunčia savo sūnų į kambarį. Kai Muskas ir Grimes ant savo naujagimį užpilo vandens. Pirmieji Elono Musko sūnaus žingsniai. Orai, šiandieną dedikuoto orų pranešėjo mes dėja neturime, bet norime jums parodyti, kas nutiko Fox 13 žinių kanalo korespondentui Polui Delegato po to, kai šis pabandė pravesti orų segmentą tiesiai iš namų. Come here, buddy, you just messed it. Come up here for a second. Just come on. Come up here. Come on. Up, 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 up. The maps aren't going to move because he just whacked the computer with his head. So let me just verbalize the forecast, okay? That wasn't very smart. Pilnas nekalto incidento vaizdo įrašas žinių kanalo YouTube turi virš 2 milijonų peržiūrų. Dėkuoju jums uždėmesi, mėly žiūrovai, ir susitiksime jau kitoje STT laidoje.